moterį Lietuvos istorijoje, ypatingai apie moteris Lietuvos didžiųjų kunigaikščių aplinkoje, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės diduomenėje, galima labai daug naujo ir įdomaus pasakyti. Ir pasakyti ne tik apie konkrečias istorinės asmenybės, bet visų pirma apie pačią Lietuvą, apie mūsų valstybę, apie jos ekonominį pajėgumą, apie jos kultūrinius horizontus ir apie jos civilizacinę orientaciją. Iš tiesų, ačiū vokiečiams, kad jie yra labai skrupulingi. Ir ne tik tai moderniais laikais, kuomet įsirašė vasario 16-osios aktą, bet ir senais istoriniais laikais, kuomet tiksliai detaliai fiksuodavo įvairius politinius įvykius. Taip mes žinome apie pirmąjį Lietuvos vardo paminėjimą, kuris beje užrašytas moters ranka. Ir taip pat finansinius dalykus. Vokiečių ordino knygose, specialiai fiksuojančiose išlaidas, yra daugybė duomenų apie tai, kokios pinigų sumos buvo skiriamos diplomatinėms dovanoms, skirtoms Vytauto didžiojo žmonai Onai Vytautienei. Su kokia prabanga jinai būdavo sutinkama Marienburge ir kitose Vokiečių ordino valstybės miestuose. Aš manau, jau vien šie faktai ir šie duomenys gali labai daug naujo pasakyti apie Lietuvos civilizacinį būvį. Lygiai prieš 500 vienerius metus, 1517 metų kovo mėnesį, Vilniuje valdovų rūmose lankėsi tuometinio Šventos Romos imperijos imperatoriaus, dabar sakytume Vokietijos imperatoriaus, diplomatinė misija, kuriai vadovavo jo pasiuntinys Zigmundas Herberšteinas. Misija buvo ypatinga. Jis turėjo supiršti tuometinį našlį Lietuvos didįjį kunigaikštį ir Lenkijos karalių Žygimantą Jogailaitį, 51 metų vyrą, su beveik 30 metų jaunesne Milano, Bario ir Rosano kunigaikštyte Bona Sforza. Galiu iškart pasakyti, kad sandoris įvyko ir buvo susitarta dėl tų vestuvių, bet įdomu tai, kad Zigmundas Herberšteinas dar lankė ir kitus kraštus. Jis vyko į Maskvą, po to grįžo atgal ir pateikė ataskaitas, kokias patirtis jis patyrė Lietuvoje ir kituose kraštuose. Tai iš tikrųjų įdomi jo žinia apie tai, kad tarkime Maskvoje, norint patekti pas didžiojo kunigaikščio žmoną, tai yra misija neįmanoma, nes net ir artimiausi bojarinai to padaryti negali. Lietuvoje, kaip ir kitų Europos panachų dvaruose, privalu padaryti atskiras audiencijas valdovei ir atitinkamai įteikti jai diplomatinės dovanas bei kitų būdų paskleisti diplomatinės žinias. Na ir ta santuoka, apie kurią aš užsiminiau, iš tikrųjų yra ypatinga. Daug atnešė Lietuvai ir Lenkijai Bona Sforza, jos ryški asmenybė, bet iš tiesų manau, kad jos kaip ekonomistės, kaip politikės talentui buvo palankios sąlygos kleistis. Tiesa, jinai sulaukė ir neprietelių neigiamo tuometinio vertinimo ir todėl kai kurių amžininkų buvo vadinama itališka gyvate. Kodėl? Į šitą ir kitus klausimus sužinosite atsakymus konferencijoje Go Forward.